dar šiek tiek gitarų mūsų atrijos stereofonikai. Po truputėlį savo pasirodymą baigia 7 minutės po 11 valandos ir artimiausia pusvalanduką primiktinai siūlo likti kartu. Šiandieną pas mus svečiuose aktorius Audrius Bružas. Gerą dieną, ponas Audriau. Sveiki, labą dieną. Kadangi mūsų moteriškoji kolektyvo pusė jau prisiselfino, prisifotkino, dalelę reikės ir kažkaip perteikti mūsų klausytojams. Tai gerai, nes vaizdu tikriausiai radijoje nelabai ką pertiksi, tai mes taip bandysim decibelais. Decibelais ir, pavyzdžiui, kaip tu šiuo metu atrodai, kaip tu jautiesi, taip, aš kokią tu žinutę neši. Gerai, aš atrodau labai gerai. Aš atrodo, aš atėjau su batais, su kelnėm, su apatiniu trikotažu. Taip, aš atėjau. Visas komplektas. Su mekstuku, žydru, lipau laiptais iki pat 8 aukšto. Čia pas jūs, reiškia, jau ir mano kraujotaka suaktyvėjo, taip kad toks ir plaučiai atsidarė, belipant, bekvepuojant, stipriau mačiau vyrus ant stogo, kurie kažką tai vyrina. Ir taipogi labai nuostabė panoramą Vilniaus su televizijos bokšto, taip kad štai toks, na, bendras vaizdas minimaliai nupieštas. Neišvengiamai reikėtų pakalbėti apie orą, kuris šiek tiek daužo motociklininkų tą sveiką protą, riedutininkų, moteris dar su suknelėm vaikščioje. Kaip pačiam? Spalio pabaiga tokia. Man labai patinka, man neįtikėtina, vat ryt mes skrendam į Islandiją su improvizacijos teatru kitas kampas ir kažkaip ten vietiniai organizatoriai sako, oi, tai sako, jūs labai gerai čia atskrendat, labai geras oras, sako, pas mus bus kaip tik klimatas geras, -7 laipsniai. Tai esant, aš vakar vaikščiau kažkur ėjau ir taip gavau, tai tiesiog fantastika, fantastinis nuostabus ruduo, gera džiaugtis, gera būti šitoj šilumoj, tokia šiaurinė Italija praktiškai. Nu va, kaip čia gražiai pasakyta. Kaip rytas to prasidėjo? Gerai. Anksti? Aš man rytas visą laiką prasideda pakankamai anksti, aš vežu sūnų visą laiką į mokyklą, tai toks įsidarbinęs esu, aš dabar jau, taip, nežinau, iki kelintos klasės tik, nes po to jis turėtų kažkaip važinėti autobusu. Kodėl iki kelintos klasės, gal ir iki kelinto kurso? Klausykit, šitą tai neprognozuokit, čia būtų kažkaip labai baisus scenarijus, man iš karto pradėjo pieštis tokie, kur peraugė vaikai, 18 metų, bet eina su tėvais, tokie tėvas arba mama nuvalo jam. Kaip tik pavalgis. Lauknešėlis, sumuštinukai, apinio kaklą šitogi šalikėlio. Taip, rytas labai geras, gaivus rytas, tai nežinau, aš šiaip mėgstu rytais keltis, man rytas yra produktyvus, aš būnu gal kartais ir mėguistas, bet pakankamai greitai atsikeliu ir nežinau, man gerai visa mano sistema veikia, mintis, kūnas ir tokie man rytas, tai man visą laiką asociuojasi su tokia šviežuma gaiva. Bet ar tai buvo visada, nu, prisiminkim, nežinau, 9 klasę ar 10, nu, mane tai keldavo grasinimais primušti, arba kelies, arba... Nieko, už vieną muštą 10 nemuštų duoda, todėl tu dabar puikia karjerą padaręs, dirbi radijoje. Viskas dėl to mušimo. Gali būti, tai čia negali žinoti, bet... Aš neatsimenu labai tiksliai ten paauglystėj ir vaikystėj visiškai, ir ten buvo sunku ar lengva keltis, bet, nežinau, aišku, būdavo vėsų, namas kūrenamas dieną, per naktys atvėsta, išlipti kažkaip toksai, tokių išlenda visokių prisiminimų. O turėjai močiutę, pas kurią važiuodavai? Tai, mes važiuodavom į Kauną, dažnai pas senelį, pas močiutę, tai mes tokie iš nedidelio miestelio, iš Alantos, Molėtų rajone. Oi, labai gražus miestelis. Taip, labai gražus miestelis. Ten turėjau mergą vieną kartą. Labai. Jau skamba taip, įkvepiančiai. Taip, juokas, tai aš močiutę turėjau Kaune ir dėduką Kaune, o į Alantą, čia tai taip leptėliai merga, tai ten būdavo diskoteka, aš pamenu, nuo kokių 12 ar 14 metų, taip dar tokių neleisdavo, bet aš turėjau vyresnių draugų, ryšių turėjau. Jau tada pradėjau suprasti, kad ryšių reikia turėti diplomatinį korpusą, reikia lipdyti tą portfelį visą. Nebūna per anksti. Taip, į Alantą net iš Kauno važiuodavo, iš Utenos važiuodavo, ten tokie legendiniai būdavo šokiai. Tai va, viskas teisingai. Taip. Tai gerai, apie šokius tada kalbant.
tu buvai iš tų, kuris kviečia, iš tų, kuris laukia paskutinio šokio, trinasi kampais, ar, nežinau, aš taip būdamas jau gal 16 nusipirkdavau vieną alaus ir galvodavau, kad būsiu dabar labai drasus. Bandydavai kažkaip, reiškia, papildomam priemonėm. Papildomam priemonėm tą realybę, realybę sudrumsti ir susikurti, kad kažkas to realybėje, na, tik tai vis tik gražiau yra. Gražiau, taip. Bet aš gal būdavau iš tų, kur... Ne, aš nešokdavau, aš užsilipdavau ten, kai būdavo kultūrami ant scenos, ten tokia aukštesnė, taip. Ten, kur yra didžėjus, ten, kur tik išrinkti, ten, kur negalima, niekur neleidžia, ir nuo tenai oriai žiūrėdavau, kas vyksta, kas kaip svirduliuoja, kas kaip šoka ir taip toliau, ir tokia stebėdavau. Nepasiekimumo tokia truputėlį poza. Nežinau, gal tokia stebėtojo. Stebėtojai, tokie kaip bokšteliai, medžiokliai, medžiotojai, kur medžiotojai. Čia gali būti archainis instinktas. Toksai, kur selekcininkas. Gali būti. Jo. Ir lauki to vienintelio elnės, kurią kalsi, to tiesiai taip išlaukti. Licenciją turi tik vieną. Taip, licenciją yra. Šūvį vieną. Vienam šūvį per vakarą. Labai neblogais prisiminimais. Dalinamės, esi dirbęs darbą tokį, nu, paprastą, normalų kažkokį, kuris ten nuo 8 iki 5, kažką tokį, vat. Fiksu. Esu dirbęs, galvoju, taip, kad... Ant knygutės, kaip sako. Vat, jo. Norėjau sakyti toks. Aš esu dirbęs, buvau ir į Ameriką išvažiavęs per studentų programą, tai ten labai konkretus, fiksuotas darbas nuo konkrečios valandos iki konkrečios valandos, tam tikros funkcijos, dirbi, darai. Ir ar lėkštes nešioji, ar kepi sumuštinius tenai, tai yra tekę dirbti tokį darbą. Net vaikystėje, aš pamenu, toks jau vaikystėje buvo taip, sugalvojom, kad reikėtų vežti aguročius, agurkus, krapus, dar ten pomidorus į turgų pardavinėti. Ir sėkmė buvo visai neprasta. Verslumas. Taip. Verslumas. Kur buvo investuota gauta valiuta, nelabai atsimeni. Tiksliai tikrai neatsimenu. Atsimenu, ten verslumo buvo daug, buvo vežama ir kramtomo guma iš Kauno, Turgaus, Žaliakalnio ir lipdukai iki to laiko, kol vienas iš moksleivių neapsivogė, nepogė tėvo dėl to, kad galėtų padaryti didelį urminį pirkimą ir po to jau čia buvo su direktorium kalba ir taip toliau. Biznis kol kas buvo pristabdytas. Planai buvo dideli, norai irgi. Taip. Na, nieko nepadarysim. Kai klausdavo suaugusiai, ko tu būsi, kai užaugsi, ką tu atsakydavai? Kunigu arba suvirintojo. Nu, taip, kunigu ir aš esu tikrai sakęs, pamenu. Dėl suvirintojo, kodėl? Nes vat mes matom, vienas vyras, jau nebėra jau. Taip, puikiai virino. Per langą. Nuostabiai tiesiog. Tikras meistras. Sentimentai. Kaime, kai gyveni vis tiek, matai, kaip virina kas nors. Tada, iš tikrųjų, tai tada nebuvo suvirinto, tai buvo svarščikai. Jo. Čia tik rimtesnis reikalas, nes... Taip. Tie viską galėdavo padaryti. Tai juokas juokais iš tikrųjų, tos buvo tokios įvairios paprastos mintės, netgi pasirinkimas aktoriaus profesijos stoti į teatro ir muzikos akademiją, jis buvo toksai vėlgi pragmatiškai pasirinktas, todėl kad aš važinėjau ir iš Alantos ilgą laiką į Vilnių, į Balio Dvariono muzikos mokyklą mokytis gitara, tai 5 metus važinėjau. Baigiau pagrindinę 8 klasių va, tą mokyklą Balio Dvariono, ten paskui dar toliau yra, bet ten toliau jau atvažiavau mokytis čianai į Vilnių, tai pasirinkimas buvo ar stoti į gitarą, ar stoti į aktorinį, tai aš pasirinkau aktorinį, todėl kad aktorinis tai yra aukštasis. Taip. O tenai buvo Tallat Kelpša, dar buvo tik tai aukštesnysis, tai vėlgi tai buvo toks pragmatiniai sumetimais pakankamai. Supratau. Nebuvo, kad labai būčiau susivokęs, kas ta aktoriaus profesija. Aš iki trečio kurso nesuvokiau, ką mokausi, ir iki trečio kurso net nesuvokiau, kas yra etiudas, ką ten reikia sukurti, ką ten reikia padaryti. Aš ir nežinau, kas yra etiudas. Etiudas tai trumpa scenelė, trumpa scena, trumpas kažkoks epizodas suvaidintas scenoje, ištrauka kokia nors. Reklama. Tarkim, jo, kažkokia vizualinė, garsinė, su tam tikra istorija, bet aš nelabai suprasdau, kaip tai, nesuprasdau nei kaip išreikšti, nei ką daryti, labai keista. Gerai, o kaip jau pradėjai suvokti, kad nu, taip jau sutapo, kad va, aš Audrius Bružas esu aktorius, tai ką aš norėčiau vaidinti, koks yra mano tas svajonių vaidmuo ar siekiamybė? Nebuvo konkretaus vieno svajonių vaidmens, aš pradėjau suvokti pačią tą
teatrinė profesija, kai susipažinau su improvizacija, nes pati improvizacija, pats žodis jisai galbūt turėtų būti papildytas tokiais dalykais, teatrinė improvizacija kaip kūrybinė technika, jinai turi daug, daug įvairiausių, reiškia, reikalavimų, kaip reakcijos lavinimas, gebėjimas sukurti čia ir dabar, gebėjimas partnerį išgirsti, kurti, prisijungti kartu. Ir kadangi tai, na, paprastai viskas išdėsti, tai yra labai improvizacijoje ta metodologiškai, pedagogiškai, tai jinai man kažkaip tapo suprantama ir man jinai patiko, man jinai tiko, nes tai yra rizika, tai yra azartas, netikėtumas ir susipažinęs su improvizacija, pradėjau suvokti, pamilau šitą profesiją ir dabar jau 15 metų tą praktikuoju. Vienas klausytojas, svečias yra pas mus atkeliavęs, pristatęs knygą apie retoriką, pasakė man, kad pati geriausia improvizacija yra ta, kuriai geriausiai pasiruošta. Jo, bet tada ką reikėtų sakyti pasiruošta, tai kas pasiruošta? Faktas, kad tu didelė tikimybė, kad tu nenusitrausi sausgyslės, jeigu tu apšilęs. Nu taip. Didelė tikimybė, kad ten nepasitemsi raumens arba neįtrūks raumuo žaidžiant krepšinį, jeigu būsi padaręs apšilimą, prasitempimą. Tai pasiruošimas tai yra reakcijos lavinimas, pasiruošimas tai yra treniravimas savo tų pačių įgūdžių ir smegenų, ir retorikos, ir lavinimas teksto žodyno plėtimas, gebėjimas klausyt, išgirdus, priimt, greitai prisijungti, gebėti daryti veiksmą, nes labai daugas tiesiog negali daryti veiksmo, masto bijo, analizuoja, tai daryti, nedaryti, sakyti, nesakyti. Tai visa tai be abejo, kad turi labai stipriai ruoštis ir tai yra įgūdžiai. Bet pati improvizacija yra būtent vykstanti čia ir dabar, šią akimirką. Jeigu tu man, nežinau, dabar pasakytum bet kokį žodį, taip. Sakytum man kokį nors žodį. Kaka. Kaka, aš matau prie taką, gal reikėtų išvalyti, kad nebūtų tau brolyti ar nelaimės, ar bėdos. Eina štai pro šalį ir godos, žmogus ėjo, mato taką, o dabar įminė jis į kaką. Nu, fantastika, nu... Ar įmanoma tave iškirsti kokiu klausimu tada? Na, nežinau, ar galima smogti kažkur, kur tu nesitiki ir tu pradėsi, nežinau, mekent, kažkaip užsikirstinėti, raudonuot? Aš galiu raudonuot ir mekent, bet aš net ir jeigu užsikirsiu, tai aš griūsiu į tą užsikirtimą, į tą mekenimą ir aš darysiu veiksmą ir žinodamas improvizacinės technikas, kadangi esu treniruotas, tai... Vienaip ar kitaip aš nebėgsiu iš situacijos, bet būsiu toj situacijoje ir eisiu iki galo bandydamas visus įmanomus variantus, ką galim ten daryti, kaip galima kurti, kaip, na, kaip liaudis mėgsta sakyti, išsisukti ir taip toliau, taip toliau. Berlyne buvai, kur buvo geriausi improvizatoriai iš viso pasaulio. Taip. Koks yra lygis, nežinau, mūsų? Galima lyginti kažkaip? Galima lyginti. Improvizacijos teatro kitas kampas yra pats aukščiausias, yra pati aukščiausia praba pasaulinė savo improvizacinė nuovoka. Nebereikalo, teatro, akademinio teatro artistai su Koršunovo teatru, su amžinatilisi Nekrošiaus teatras keliavo po visą pasaulį. Po visą pasaulį keliavo, tai yra, reiškia, profesinė aktorinė nuovoka, skonis, estetika, profesionalumas, o plus tokiems aktoriams, kurie turi tokius pagrindus, tokį skonį jau, tokias tradicijas Lietuvoje, plus išmokus, įsitreniravus aktorinius įgūdžius, visą tą greitą reakciją, gebėjimą jungti, kurti čia ir dabar, tai mes esam pačios aukščiausios prabos. Ir estetinė prasme, ir kūrybinė prasme. Pačios tos improvizacijos pasauliniam kontekste yra daug tokių mėgėjų pakankamai, na, aš būsiu taip gal tiesmukas tokius infantilių ir tokių nepajėgių. Jie nori, jiems patinka, jie tai daro, bet tai yra... Netempia. Bet tai yra mėgėjai, nes tikrai ne kiekvienas patenka į NBA, ne kiekvienas patenka į LKL aukščiausią lygą, ne kiekvienas. Bet kieme kašį žaisti mokam. O kieme galima žaisti ir puikiai galima praleisti laiką. Ir nuo to žmonės ten neprastėja, o nuo to tik tai jie tame smagiai praleidžia laiką. Tik tai, kad kartais gaunasi tie mėgėjai, vat,
kartais gauna galimybę patekti į tą profesionalią aikštelę ir žiūrovas tampa suklaidintas, žiūrėdamas, jis nesupranta, tai čia, sako, improvizacija, o žiūri, kad tai, na, taip, šiek tiek diletantizmas tam tikras. Kai kurie žmonės sako, daug kas sako, man neduok valgyti, duok pašnekėti, aš tas su vakarėliu siela, aš ten šimtadienį esu pravedęs mokykloj, man čia be problemų. Išmokti improvizacijos lengvas dalykas, ar tai gali būti įgimta, ar, ar gali visiškai nemokantį žmogų, taip kaip sakoma, taip ištreniruot? Į tam tikros prigimtinės savybės, tam tikras DNR pas kiekvieną yra, ir čia mes taip jau dėl neįsiplėsim moksliškai labai, bet, bet iš esmės niekas negimė mokėdamas kaip parašyt raidę. Nu taip. Niekas negimė mokėdamas kaip perskaityti tekstą. Nu, tokių, gal yra tokių fenomenalių atvejų, bet tai tik tai išimtis pateisinė taisyklė. Šiaip didžiai dalimi 99,999% nėra tokių žmonių, kad tai būtų. Tai improvizuot lygiai taip pat aš, ar mano kolegos, ar Kirilas Glušajas, ar Martynas Nezinskas, ar Balys Latėnas, tie sembuviai, kurie esam teatre improvizacijos, kitas kampas, nei vienas nežinojom, kaip tą daryt, kol nepradėjom treniruotis, kol nepažinom, ir tai yra treniruojama. Ar kiekvienas gali būti profesionalas, tai čia jau kitas klausimas. Bet žodžiu, jeigu dabar tu turėtum pusmečio pauzę visai kitokios veiklos, nežinau, po to būtų kaip ir sporte, ne, tokia sunkumas grįžti. Vienareiškiškai, iš tikrųjų, stingdo neusėmimas veikla, kokie jinai bebūtų, ar tai fizinė, ar tai kalbėjimo, o kalbėjimo tai yra irgi fizinė, tai yra ir mentalinė, ir fizinė, nes yra kalbos aparatas, ten elementariai jūs pats esat, reiškia, diktorius ir puikiai suprantat, kai yra apšylęs aparatas ir kaip tu greitai gali artikuliuoti, aiškiai tau nesipina, nesivelia, taip kaip būtum, nežinau, kokie kibina suvalgė su šaltais taukais ir tau viskas. Lais, tinksta, tik jo, tai... Visą laiką formos palaikymas, toks sužadinimas, viso to azartiškumas, sužadinimas kūrybinio to potencialo, ir galų gale kas kartą vėlgi reikia toks kaip nusivalyti dulkes, plėsti arsenalą žodžių, įvairiausių vietovių, naujų žinių, lavinti fantaziją ir taip toliau, nes viskas pasimiršta. Kūnas sensta, lastelės irgi sensta, ir jas turi judinti, visą laiką turi judinti. Gerai, pakalbėkime apie tą Davidmanto komediją Pats savo milijonierius, tu ten atlikai pagrindinį vaidmenį, tai kaip čia dabar išeina improvizacijos meistras Audrius Buržas vis tiek gauna tekstą, pagal kurį turi vaidinti. Taip, tas nenervina? Nenervina, tai yra didelė disciplina, ir iš kitos pusės ne tiek nervina, kiek sukelia tokią baimę, nes Tadas Vidmantas yra reiklus režisierius, gerai to žodžio prasme reiklus, nes aikštelėje būti tai yra didelė prabanga, todėl kad per vieną filmavimo pamainą, viena pamaina, na, tai sakykime, yra 12 valandų, vieną dieną būna aikštelėje, nežinau, nuo 20 iki 30 žmonių kokių. Tai įsivaizduokim, koks kiekis žmonių dirba aikštelėje, ten gali būti daugiau, gali būti mažiau. Tai vėlgi, negali tenai ten mikčioti kažką per daug įsidirbinėti, jeigu yra aiškus scenarius. Aiškiai, režisierius žino, yra aptaręs su tomimi, kokį personažą kūrėm, ką darai, kokie tekstai, tai ten vis tik turi būti pasiruošęs. Ir man šiaip labai sunku tekstus mokytis, jeigu taip, galbūt mano psichika taip ir nuvedė, ten, kur nereikia kurti tekstus, ten, kur nereikia mokytis, ten, kur gali vietoj kurti tekstus. Tai Pats savo milijonierius filme, kaip ir kiekviename filme arba spektaklyje, kur yra fiksuoti tekstai, tai vėlgi yra nauji tam tikri potyriai, patyrimai, bet jie nebuvo visiškai nauji šiuo atveju. Tiesiog galbūt buvo nauja tai, kad Tadas Vidmantas, aš taip net galvojau, kad čia galima bus ir daug sau leisti, ir improvizuoti, ir taip toliau, bet jis vis tik tai pakankamai konkretus, žinantis, ko nori, netgi, aišku, nėra tai preciziškai, kad jau negalit keisti savo žodžių ten taip toliau, kad vis tik tai yra svarbu, kad vėlgi tai gyvai skambėtų organiškai. Natūraliai, taip. Jo, bet jis kruopštus, labai kruopštus, darbštus, preciziškas. Kai gavai pasiūlymą šiam vaidmeniui, kaip tu iš karto įsivaizdavai, koks tu būsi tame filme? Buvo iš karto, na, kažkoks vaizdinys?
Prasideda visą laiką toks labai įdomu, kai gauni kokį nors kūrybinį pasiūlymą, iš karto pradedi mąstyti, pradedi stebėti žmonės gatvėje, pradedi kaviniai žiūrėti žmonės, pradedi pagal tą tipažą matyti žmonės, kaip jie kalba, kaip jie šneka, kokios jų vertybės, kaip jie rengiasi ir taip toliau. Iš karto pradedi analizuoti. Tai jeigu galbūt versle žmonės sakytų, reikia padaryti rinkos analizę. Taip. Reikia padaryti rinkos analizę, sužinoti ten konkurentus, kainodarą pasidaryti taip toliau. Tai aktorius perskaitė scenarių ir šiuo atveju ir aš perskaitė šitą scenarių. Iškart pradėjau stebėti aplinkoje, kokie tie žmonės, kokie tie žmonių tipažai, kokios jų vertybės, nes kas yra įdomu, kad jeigu mes kažką labai fantasmagoriškai perkrausim, ten pridėsim kažkokių keistenybių elgsenose, tai kas neegzistuoja, esmė yra, kad žmogaus smegenys gali atpažinti tik tai, ką jos pažįsta. Ir todėl, kodėl paties galbūt dažnai būna filmuose, sako, nu jie ten pervaidina aktoriai arba ten taip toliau, todėl, kad negebam mes to atpažinti ir mums tai tampa netikra. Taip. Ir smegenys atmeta, netikra, neorganiška, netikiu, viskas netikiu. Todėl tikslas buvo labai daug irgi, reiškia, stebėt, analizuot, matyti tuos žmonės ir paskui įtraukti juos. Vis tik tai aktoriaus profesija yra tokia, tai yra tam tikrų emocinių spalvų, elgsenų, estetikos, vertybių, kalbėjimo manieros, žvilgsnio, kokie tie žvilgsniai, darinys, tokia mozaika, kaip ir aktorius tai turi sudėti į vieną visumą ir tai turi tapti vienu esamu konkrečiu personažu. Kaip žiūri, ką sako, kaip reaguoja, kaip vertina ir taip toliau. Bet, na, tas pagrindinis veikėjas, nu, kiek yra procentų ten tavęs? Ten man atrodo, kad 90% reikėjo kurti viską daugiau, kaip... Nu, jo, ten... ir tas dar sunkiau, bet dar įdomiau ir didesnis iššūkis ir dar labiau jaudulio tokio sukūrė. Tai vienas iš aš jau, kiek esu gal taip, penktas gal filmas, Nepatyręs, Klasės sutikimas, Berniukai sugrįžta, dar pas Ulvydą dabar čia premjeravau. Tai šis filmas yra penktas, taip grubiai tariant. Ką noriu pasakyti, kad nei prieš vieno filmo filmavimą tiek stipriai nesijaudinau. Galbūt prieš patį pirmą, prieš Nepatyręs, buvo labai didelis jaudulys, nes tai buvo pagrindinė rolė gauta. Man didelis buvo jaudulys, todėl kad tai visai kitoksai žmogus. Tai priešingas mano net ir tam tikroms manieroms, tam tikram temperamentui, tai daryti net tai, ko nepažįsti, irgi labai sunku, nes daryti tai, ko nepažįsti, bet padaryti, kad tai būtų gyva, įtikima ir patikėtų žiūrovas, rizikinga labai, tai iš karto tos yra ten, kur rizikingas, randa baimės. Aš prieš šitą filmą premjerą jaudinaus, nežinau, kokias 3 dienas, kiekvieną kažkoks jaudulys, kur jau nebe tavo rankos, tu nebeturi filmas šiaip. Ten spektaklį gali vieną suvaidinti, antrą, trečią, vienas toks, kitas kitoks, bet visą laiką gali kaitaliotis ir daryti kiekviename spektaklį, kaip manai, kad tai yra geriausia. Čia o viskas. Užfiksuota ir užfiksuota. Tu pats buvai premjeroje. Buvo premjeroje. Jo, to iš ankstiniai premjeroje taip, buvo. Taip. Kaip tai vyksta? Dabar tu žinai, ar ne, kad pakeistų nieko negali, viskas... pritemsta šviesos ir babam. Taip. Kas vyksta paskui? Galų galės šalia sėdi irgi žmonės, kurie atėjo pažiūrėti. Jo, toks pirminis, tai labai toks įsijungęs, aš dar nueisiu pasižiūrėti, ir vat su mama nueisiu pasižiūrėti, mano mama atvažiuos, tai nuvesiu ją pasižiūrėti filmą. Tai pirminis jis labiau toksai analitinis irgi įsijungia, žiūrėti bendrą visumą, žiūri aišku ir emocijas, bet ir istorija pasakojama, bet labiau toks analitinis vėlgi tą patį vertinį protų tą kokybę galbūt, bent aš. Kokybę, kaip filmas sumontuotas, kokia dinamika, kokios scenos. Tai nebegalėjau kaip eilinis žiūrovas, nekaip jau. Paskui sakau, aš todėl eisiu antrą kartą, antrą kartą nueisiu, aš visiškai taip sėdėsiu ir visiškai būsiu, va, taip įdomu bus
atsijungus visai nuo to tokio vertinimo, kaip čia nufilmuoto, kaip, nes taip žiūri ten irgi, žiūri kaip kadrai, va, kaip su užviesta, kaip kas tokias detalės ir tada iš to toks pasidarai bendra revizija bendros visumos, kad va, pats įvertini, kad ar tai kokybiška ir aš labai buvau patenkintas tikrai ir labai džiaugiuosi, kad filmas yra kokybiškas, nes kažkaip darai gyvenime, koks skirtumas, ar šiaip ar taip tu gaišti savo laiką, ar šiaip ar taip to laiko mažėja gyvenime, ar šiaip ar taip tu gyvenime galėtum rinktis daryti vienokius ar kitokius dalykus, tai jeigu kažką darai, tu nori visą laiką, aš noriu visą laiką maksimumą atiduoti, aš noriu maksimaliai padaryti tai, ką aš išmanau, maksimaliai atiduoti, negailėti, netausoti savęs ir lygiai taip pat bet kur dalyvaudamas su komanda irgi noriu, kad mūsų visa sistema būtų kaip šveicariškam laikrodį, kiekviena detalė maksimaliai gerai išdirbta ir būtų tas sveikas, va, tas tikslumas, tai būtų, jeigu šveicariškam laikrodį svarbu tikslumas, tai kūrybiniam, reiškia, filme, spektaklyje, nesvarbu, renginį, šventėje, tai vėlgi būtų kiekvieno atiduotas maksimas. Ir jeigu mes čia esam, tai mes tą padarom geriausiai, nes kitų atveju tegul būna šitoje situacijoje tie, kas geriausiai tą gali padaryti. Uh-huh. Pats apie režisūrą negalvoji? Nes čia dabar aš girdžiu tokį, galima čia taip užturminti kol kas visą aikštelę. Jo, bet režisūra atskira yra profesija ir tai, kai, aš nežinau, gal kažkada teks režisūra, aš nežinau, bet jau man 40 ir aš dar nerežisavau, tai jau nemažai mano kolegų jau pradėjo režisuoti ir mes būdami aktoriai, dar jauni studentai, juokdavomės, šypteldavome, kad vat, buvo aktoriai pradėjo režisuoti, toks tarsi, o paskui žiūrėkit, vat, kaip toj pasakoj ten apie drakoną, kai ėjo nugalėti, vis nugalėdavo drakoną, įveikdavo drakoną ir paskui pats šitas pavirsdavo drakonu, tai vat, aš nesakau, kad aš pats ten gal irgi nepradėsiu režisuoti, bet tai reikalauja atskirų įgūdžių, atskirų patirčių, atskiros stipraus domėjimus, ir turi dar daugiau turėti domėtis psichologiją, užsiimti ir savo psichoterapiją, ir režisierius, tai aš kalbu vėlgi apie maksimumą ir apie profesionalų aukštos prabos, samoningumo, profesionalumo režisierių turi labai daug dirbti, labai stipriai tą pildyti savo profesinį bagažą, literatūrą, domėjimuose, tendencijomis, daug, tai aš nežinau, ar aš tiek noriu daug tam skirti laiko. Aš gal šiek tiek susipainiojau dabar, bet tau dar nėra 40. Man 39. Tai va, aš dabar... kažkaip tai lyg buvau skaitęs, kad čia žiemą nusimato šitas įvykis. Taip, gruodžio pirmą. Gruodžio pirmą. Taip. Tai bus balius, bus baliukas. Bus teatre šventė, aš vat, noriu kviesti per visą gyvenimą, aš kokių 20 metų taip pakankamai aktyviai ir dirbu, nes ir jau studijuodamas pradėjau ir tam tikrus renginius vesti, tai aš ir teatrui 11 metų improvizacijos. Taip. Ir įvairių ir televizinių projektų yra buvę, ir įvairiausių renginių projektų yra labai daug didelis žmonių ratas, su kuriais mes tikrai bičiuliškai, gerai, draugiškai ir bendravim karts nuo karto. Ar darbinėse situacijose, ar šiaip atsitiktinėse situacijose, arba tam tikruose gyvenimo etapuose buvo mūsų keliai susiję ir na, mes apturėjom tam tikras patirtis, kažką išgyvenom bendro. Tai norisi, taip pat tikrai yra didelis ratas žmonių, konkrečių žmonių, kuriuos sukviest, nežinau, gal bus mažajam teatre, bus didžioji dalis kviestiniai svečiai, vien kviestinių svečių bus apie 150, o gal 200. O lala. Tai va, tai net nežinau, ar tai bus su bilietais, gal net, ar bus galimybė įsigyti bilietus, ar ne, bet tai bus praktiškai kviestinių svečių toksai uždaras didžiulis susitikimas. Gerai, mes žadėjom, kad šiek tiek pakaučinsim mūsų klausytojus, kiek darėm, kiek nepadarėm, bet pabaigai linkėjimas tuomet nuo Audriaus Bružo mūsų bendruomeniai. Taip, aš manau, kad pats gal būtų toks linkėjimas labiausiai susijęs su radio stotimi kelyje. Kaip sakė Konfucijus, kad tik tai žengdamas žingsnius gali nueiti kelią. Tai aš linkiu būti drąsiems,
valingiems ir, ir suprasti, kad, kaip dažnai žmonės sako, nu, kaip gyvenimas duos, tai pasižiūrėsim, ką čia pasimsim iš gyvenimo, vat, gal kažką tai, vat, kaip gyvenimas pasiūlys, tai nu, reikia palaukti, pažiūrėti. Tai mano palinkėjimas būtų radio stoties kelyje klausytojams, ženkite savo žingsnius, eikite savo keliu ir kurkite savo gyvenimą. Taip. Ir keliaukite į filmą Pats savo milijonierius, ten irgi bus teisybės nemažai. Ačiū, Audriu, labai malonu buvo susipažinti ir pasimatyti. Ačiū labai. Iki kito karto. Iki.